Šį kart kviečiame pasižiūrėti, kaip Aukštaitija gražėja. Nusprendėme šioje laidoje parodyti ne tik gražias vietas, kurias galima aplankyti bet kuriuo metų laiku, bet ir žmonės, kurių idėjos ir darbai puošia Aukštaitiją. Šį kart kiek kitokia laida apie pamėgtą, smėlėtą ir ežeringą Zarasų kraštą. Kviečiame susipažinti, kokie projektai čia įgyvendinami ir kokie darbai dirbami, kad ežerų sostinė būtų dar patrauklesnė turistams ir čia gyvenantiems. Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupė baigė įgyvendinti Lietuvos žuvininkystės sektoriaus 2007-2013 metų veiksmų programos ketvirtosios prioritetinės krypties tvari žuvininkystės regionų plėtra priemonė žuvininkystės regionų plėtros strategijų įgyvendinimas. Viso regione įgyvendinama 12 projektų, kurie regionui suteiks patrauklumo, skatins žvejybinį turizmą, prisidės prie bendruomenės gyvenimo kokybės gerinimo, kurs naujas darbo vietas. Įpusėjo projektų įgyvendinimas ir praktiškai, na, galim džiaugtis su ta parama, kuri buvo skirta Zarasų ir Visagino žuvininkystės vietos veiklos grupiai. Jos strategijos, parengtos strategijos įgyvendinimui, na, praktiškai visa yra šiuo metu įgyvendinima. Tai yra 12 projektų, na, o parama sumoje sudaro apie 800 tūkstančių litų, kiek daugiau. Na, ir galim pasidžiaugti, kad projektai yra ne tik tai bendruomeniški, tai yra tie projektai, kurie, na, padeda organizuoti žvejybinį turizmą, bendruomenės, reiškia, tokius bendruomenės laisvalaikio praleidimo formą, kaip žvejyba, kadangi mūsų krašte ežerai užima ne paskutinę vietą, o pakankamai svarbią, todėl tas žvejyba atgaivinimas, žvejybos tradicijų, žvejybos pomėgio atgaivinimas, na, irgi taipogi svarbus. Dalyvaudami projekto pažintinėje gerosios praktikos pavyzdžių apžvalgoje galime įvertinti, kaip keičiasi Zarasų ir Visagino regionas, kokie projektai gyvendinami, kad šis regionas taptų patrauklus vietiniams ir turistams. Dusetų seniūnijos aktyvistai sako, kad vos susikūrus bendruomenį, svarbiausias jos uždavinys tapo sutvarkyti Sartų ežero pakrantę. Ši bendruomenė svajonė jau pradėta įgyvendinti, gavus ES paramą pagal Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupės strategijos pirmo prioriteto – žuvininkystės plėtra priemonė, žuvininkystės ir turizmo infrastruktūros vystymas, bendruomenės projektui, infrastruktūros sutvarkymas, žvejybos vietų prieinamumui pagerinti Sartų ežero pakrantėje. Po biškį pradėjom iš visokių europinių pinigų, kai atsirado jau, pradėjom čia tvarkyti. Dabar matom, čia visur. Ten lieptas, čia lieptai, čia lieptai, čia lieptai visur. Ir svarbiausias dalykas, kad prie mūsų šitos reklamos, šito rūpesčio Sartais pagaliau atkreipė dėmesį į Respubliką. Ir gavo lėšas jau regioninis parkas tvarkyti Sartam. Tai čia mes skaitom, kad mūsų didžiausias nuopelnas yra šitos reklamos. O čia tai taip, čia norim, kad vasarą, kaip matom, viena valtis jau šiandien yra, su priekaba, jie čia atvažiuoja, priekaba nuleidžia į vandenį, nuo priekabos nuleidžia valtį, ir tada išplaukia miškeriuoti. Vėl atplaukia, pasiema valtį, čia yra pasėdėti, yra kur prisėti, kur viskas. O žiemą tai čia yra vieną kartą į metus daroma labai stambus žvejybos projektas. Varžybos dalyvauja pernai, šimet dalyvavo 84 dalyviai. Čia pagrindė Utena, Molėtai, Anykščiai, Vilnius, Rokiškis, vat, Ignalina, tokie rajonai. Populiarios varžybos. Šeimoms suvažiuoja. Va, tai čia šitas visas, čia viską gali palsėti ir pasitreniruoti, ir treniruoklė yra, viskas sukomplektuota, kaip sako, į vieną vietą. Visos bendruomenės ir Dusetų seniūnijos vadovų pastangomis į Sartų ežero būklę buvo atkreiptas šalies vadovų ir turistų dėmesys, o ES bei nacionalinė parama leido sutvarkyti dalį pakrantės, pritaikyti ją rekreacijai. Jeigu imant vasarą, tai žmonių skaičius padvigubėja pas mus. Tiek turistų, tiek poilsiautojų. Na ir tikrai plečiasi ir kaimo turizmo sodybos, ir malonu žmonėm praeiti pažiūrėję, palsėti. Na, žodžiu, tikrai nauda yra didelė ne tik tai Dusetiškiam, bet kartu ir visiem
kitiem gyventojim, tiek užsieniečiam. Vizija tai, kad turime, mes matot, ir kitų objektų, tokių vat, dar privatizuojimų, kurį žmonės galės investuoti verslininkai. Ir stengsimės net su Rokiškio savivaldybe kartu su gretimomis, Kriūnų seniūnija, artimiausia mūsų Žintų seniūnija, kuris yra būtent Sartų ežeras, padaryti, kad būtų galima ir paplaukioti ir baidarėmis, kokią turistinę bazę padaryti, tiek vandens dviračiais, tiek pažvejoti, kadangi mes Sartai esam dabar ir žvejų rojos laimėjom konkursą, Sartai yra žuvinami. Žodžiu, viskas daroma žmogaus gerovei. Vasaknų žuvininkystės ūkis per metus užaugina per 100 tonų erškėtų, 80 tonų upėtakių, per 400 tonų karpių, šamų, lydekų ir amūrų. Taip pat įgyvendina projektą žuvies perdirbimo cecho įrengimas, kurio pagrindinis tikslas – padidinti produkcijos pridėtinę vertę. Vasaknų žuvininkystės ūkiui uždarai akciniai bendrovei Vasaknos pagrindiniai mūsų akvakultūros augintojai žuvų yra skirta ženkli parama verslo plėtrai ir pridėtinės vertės produktų kūrimui. Na tai bus akivaizdus rezultatas tame, kad naujos darbo vietos, sukurta pridėtinė vertė auginamai žaliai žuviai, tai yra nauji, daugiau kaip 10 naujų produktų. Produktų pridėtinės vertės kūrimui bendrovei Vasaknos skirta 340 tūkstančių litų parama. 800 tūkstančių litų suma nuo savomis lėšomis prisidėjusi pati bendrovė jau įrenginėje pastatyta nauja žuvies perdirbimo cecha. Įsigyta reikalinga įranga bus sukurtos 7 naujos darbo vietos. Antazavės bendruomenės centras šiandien irgi turi kuo pasidžiaugti. Čia įgyvendintas projektas Zalvio ežero pakrantės infrastruktūros sutvarkymas pritaikant mėgėjiškai žvejybai. Dabar čia pakrantė įgyvendintas žuvininkystės vietos veiklos grupės projektas. Tai ežero pakrantės sutvarkymas ir pritaikymas mėgėjiškai žvejybai. Antazavės bendruomenė yra nuomininkė Zalvio ežero. Tai žodžiu, per projektą ten pavalyta pakrantė buvo, nupirktos 5 valtys, toliau toksai takelis padarytas 400 metrų, gal 450 metrų paliai pakrantę, išvalyta nuo krūmų pakrantė, žodžiu, atvertas kaip ir vaizdas į ežerą. Ten, einant tuo takeliu, pastatyto šiukšliadėžės, įrengta porą žvejybos tokių vietų aikštelių ant pakrantės ir dar liepteliai gal 5 pastatyta, nes ten yra tokių šaltiniuotų vietų, kur takeliai padaryti, reiškia, upeliukas teka, tai tokie perėjimai per juos. Zarasų rajono savivaldybės administracija pagal priemonę žuvininkystės ir turizmo infrastruktūros vystymasis planuoja įrengti 2 prieplaukas Zaraso ežere. Projektas prieplaukų Zaraso ežere statyba ir jų pritaikymas rekreacinės žuvininkystės plėtrai įgyvendinamas už daugiau kaip 77 800 litų. Ir tai ne vienintelis projektas įgyvendintas šio didelio ir gražaus Zarasų miestą puošiančio ežero pakrantėje. Zarasų medžiotojų ir žvejų draugija pasirūpino judėjimo negalę turinčiais asmenimis ir gavo finansavimą projektui judėjimo negalę turintiems asmenims pritaikytų mėgėjų žvejybai skirtų vietų įrengimas Zaraso ežere. Pasikonsultavom su neįgaliųjų draugija, kurie irgi labai pritarė ir sako, tokiai idėjai. O kadangi čia prie draugijos yra ir laisvų dar patalpų, padarėm visą, kai sako, higienos centrą vietoje ir baigiam ruošti taką, prieplauką, yra jau nupirktas valtis, kada žmogus su negale galės vežimėliu įvažiuoti tiesiai į valtį ir toliau meškeriot. Kad nereikėtų ir kloti yra elektriniai varikliai, na, reiks atsivežti tik tai meškerį. O valtys irgi kažkokios specialios? Taip, specialiai pagamintos, kad tilptų vežimėlis tiesiai, kad žmogui nereiktų iš vežimėlio savo išlipt, persėst, jis galės tiesiogiai sėdėti ir meškeriuoti. Nauja pontoninė prieplauka jau gali didžiuotis Drūkšių ežero žvejai. Visagino savivaldybės administracija pasirūpino, kad būtų išmontuota sena prieplauka bei įrengta nauja. Visagino savivaldybės administracija parengė projektą Drūkšių ežero
Drūkšių ežero prieplaukos statyba ir jos pritaikymas rekreaciniai žuvininkystei. Šitame ežere labai mėgsta žvejoti Visagino miesto gyventojai. Ežeras yra žuvingas. Tačiau nebuvo tokios, o ežero pakraščiai tokie pelkėti, apaugę nendrėmis, jeigu pastebėjot, filmavot. Todėl nutarėm, kad reikėtų padaryti prieigą laivam ir žmonėm, kad jie galėtų laisvai, netrukdomai prieiti prie ežero. 1980 metais šitoje vietoje buvo pastatyta prieplauka, irgi liepteliais toks, bet 80 metų statyba. Ta prieplauka jau sugriuvo iki šio laiko, suprantama. Ir šitoje vietoje, senos prieplaukos vietoje, mes nutarėme pastatyti naują prieplauką, kurią jūs matėte. Ir mes pasirinkom šitą projektą. Senoje prieplaukos vietoje ją išardėme ir pastatėme naują prieplauką. Šitą prieplauką pritaikėme taip, kad jinai būtų saugi laivam prisišvartuoti, žmonėm pailsėti, prieiga būtų gera prie ežero. Ir tuo manome, kad tai išplės gyventojų potraukį, jau kadangi ir buvo tas potraukis, bet dar labiau išplės visaginiečių ir šiaip šio regiono gyventojų potraukį prie šito ežero ir tuo labiau išvysis, kadangi bus galima švartuotis laivams, išplėsta mėgėjiška žuvininkystė, žvejyba. Antalieptės kaimo bendruomenė pagal Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos veiklos grupės strategijos antrąją priemonę – ekologinio turizmo, etnografinės žvejybos, amatų vystimasis – įgyvendina projektą Antalieptės tvenkinių sistema pirmas etapas. Čia išvalytas Antalieptės vienolyno tvenkinys, sutvarkytos prieigos. Per bendruomenę buvo pateiktas projektas. Ir projektas buvo finansavimas gautas ir praktiškai jis, iš principo jis yra jau beveik 100% baigtas. Tai vat pagrindas tai ir buvo sutvarkyti, išvalyti, prarasti tą smardalyną visą, kadangi papildymas jisai čia yra visur, vat galės paskui pažiūrėti, šaltiniai. Yra labai šaltiniuota vieta, šaltiniai net vat čia iš čianais nuo kalno visur eina šaltiniai. Taip kad vandens tas atšviežinimas jisai mums tikrai problemų čia nekelia, dabar vat vienkinys jau pildosi dar, tai baigiam tą infrastruktūrą, vat kaip matot yra padarytas ir lieptelis maudimui įsipašokinėti, tenais tokį kaip ir persirengimo kabina kartu, pusiau pavėsinė, pusiau persirengimo kabina, o čia bus grinai pavėsinė su tokia, nu, vadinkim, kepsninė rūkykla. Nu, iš principo galima prisitaikyti visiem atvejam ir tikrai tikimės, kad bus lankoma vieta tiek mūsų vietinių, tiek atvažiuojančių, nes maudytis tikrai vanduo švarus. Ir tai ne vienintelis projektas įgyvendintas Zarasų rajone pagal antrąją priemonę. Zarasų medžiotojų ir žvejų draugija pasinaudojo Europos Sąjungos suteiktomis galimybėmis ir pagal jau minėtą priemonę įgyvendina projektą etnografinės žvejybos ir biomedicininių priemonių taikymas Zarasų rajono ežerų žuviningumui didinti. Etnografinė žvejyba esmė yra tame, kad ežeruose, didžiuosiuose ežeruose labai įsiveisė stintelė, aukšlė, na, kitas ten pūžliai, dyglės ir taip toliau, kurios naikina žuvų, vertingesnių žuvų ikrus, ir žvejai, mėgėjai jų praktiškai nepagauna, jos pradeda karaliauti. Tam projektui vykdyti įsigijom traukiamą stintinį tinklą ir visi darbai bus atliekami, kaip ir pavadinime, etnografinė žvejyba, bobų pagalba. Yra toks įrenginys, ne moteriškas, bet boba, kurios pagalba yra tinklas žiemą traukiamas. Tai čia žiemą vyksta? Žiemą, čia jie žiemą po ledu. Vyksta pati žūklė, na ir tas procesas įdomus, prašom atvažiuoti, kai bus ledas, parodysim kaip ir ką. Zarasų medžiotojų ir žvejų draugija projektų įgyvendinimo ėmėsi iš pėties. Jau anksčiau minėti du projektai, tai dar ne viskas, ką padedant Europos žuvininkystės fondui pavyko nuveikti šiai draugijai. Dar vienas iš didesnių projektų – tai žuvų migracijos takų renovacija
Nikajaus upėje. Nikajaus upė viena iš tų, kuri buvo labai užleista. Jis teka per tokią, neteka pro gyvenvietės, miškai, krūmai, pelkės. Na, jis savo laiku melioruota, su ta vaga jau sukultūrinta, bet per laiką jis užaugo, užgriuvo, na ir gamta padarė savo. Na, da statybininkai bebrai pristatė užtvankų, prigriovė medžių, vienu žodžiu, reikėjo ją tvarkyti. Ten išvalyta bebrų užtvankos, išimti paskendė medžiai, kurie sudarė slenkščius ir tiesiog jau buvo upė sunkiai bepraeinama, bepraplaukiama. Na ir to pasekoje ne tik, kad žuvim atsirado laisvas kelias migracijai, bet ir upė buvo pritaikyta vandens turizmui. Labai pamėgo baidarininkai. Medžiotojai ir žvejai pagalvojo ne tik apie žvejybą, pramogas ir prieigų sutvarkymą. Šiandien jau galima drąsiai sakyti, kad Zarasai pasiruošė net ir giliausioms žiemoms. Projekte hibridinio dusimo Zarasų rajono ežeruose prevencinių priemonių įgyvendinimas numatyta ir jau įsigyta būtiniausia aparatūra žuvims išsaugoti šaltą ir snieguotą žiemą. Tai yra prevencinė tiesiog pasiruošimas, kadangi turim nemažai ežerų, kurie yra dūstantis. Na, jie nekas met dūsta. Viskas priklauso nuo žiemos sąlygų, kaip anksti žiema, kiek daug sniego, na, kaip atodrėkiai, ten žiemos dabar neprognozuojamos. Ir tie mažesni vandens telkiniai tiesiog dėl deguonės trūkumo visa gyvybė juose žūna. Esmė projekto ta, kad įsigijome kilonojimą elektros generatorių, oro pompas ir visą tą aparatūrą, kur skleis orą, na, po ledu, kad sustabdyt dusimą ir tai yra tokia prevencinis pasiruošimas tom visiem darbam. Zarasų medžiotojų ir žvejų draugija viso įgyvendina 5 projektus, kurie leis pasirūpinti žuvimis, jų migracijos keliais, bus sudarytos geresnės sąlygos žvejybai ir žvejams. Jeigu nebūtų paramos, tai tikrai būtų problematiška. Vis dėlto, kiekvienas naujas impulsas, ypač finansinis, jis duoda pagreitį projektams vystytis toliau. Vien gerų idėjų neužtenka, reikia ir finansinės paramos. Na, o ta finansinė parama Europos Sąjungos 75% paramos, 25% yra Lietuvos Respublikos vyriausybės parama biudžeto, o kita dalis yra pačių projekto rengėjų, bet vis dėlto tai yra tai, kad akumuliuojasi ir na, įgyvendinasi tos idėjos, kurios bendruomenės yra jau suplanavusios. Ir džiugu tai, kad praktiškai tie projektai tai nėra pavienis projektas, na, tam tikroj tuščioj terpiai. Tai daug mes turim rajone pavyzdžių ir praktiškai stengiamės įgyvendinti, kad, sakykim, vienas projektas yra įgyvendinamas iš Zarasų ir Visagino žuvininkystės regiono vietos plėtros grupės strategijos. Sekantis projektas šalia toj pačioj aplinkoj, gyvenamojoje aplinkoj, įgyvendinimas iš Zarasų savivaldybės vietos veiklos grupės, lyderio metodų projektas. Na ir aišku, savivaldybė prisideda savais projektais iš kaimų diversifikavimo ir taip toliau. Ir sudėjus visą visumą, gaunasi, na, tikrai ženklus projektas sumoje ir tas vaizdas gaunasi, kad tikrai turim ką parodyti ir iš karto kyla ta pridėtinė vertė ir gyvenimo kokybė. Kiekvienas nuveiktas darbas įgyvendintas projektas tai nauda kraštui, jo žmonėms ir turistams. Juk Zarasų ir Visagino regionas nuo seno garsėja savo ežerais, žuvimis ir galimybę puikiai praleisti laiką tiek žvejojant, tiek keliaujant. Darbštus, kūrybingi, iniciatyvūs, idėjų kupini ir jas įgyvendinantys žmonės – tai didžiausias ne tik Zarasų, bet ir visos Aukštaitijos turtas. Jie kūrė, puošia ir keičia mūsų aplinką. Tokiais pavyzdžiais verta užsikrėsti. Tiek šioje laidoje, o kitą kartą susitiksime Pasvalyje.